Iš ankstiniais duomenimis metinė infliacija Lietuvoje spalį buvo šiek tiek mažesnė nei praėjusį mėnesį, siekė 22%. Ar jau pasiektas lūžis? Apžvelgsime su Lietuvos banko ekonomiste Laura Mociūnaite. Labą dieną. Labą dieną. Ką mums signalizuoja tai, kad nors ir neženkliai, bet visgi ta infliacija mažesnė nei praėjusį mėnesį? Panašu, kad jau esame pasiekę metinės infliacijos piką ir jis buvo praėjusį mėnesį, kaip minėjote, remiantis iš ankstinį spalio mėnesio duomenimis, metinė infliacija jau kiek sumažėjo. Ir tikėtina, kad kitais mėnesiais mes taip pat matysime tam tikrą metinės infliacijos mažėjimą. Vis dėlto neapibrėžtumas išlieka labai didelis, susijęs jis tiek su tolesne karo eiga, tiek su žaliavų kainomis, tačiau remiantis tuo, ką matome dabar, tai tas mažėjimas turėtų būti. Tiesa, labai didelio ir spartaus infliacijos sumažėjimo artimiausių metų visgi nereikėtų tikėtis, nes infliacijos spaudimą keliančių veiksnių išlieka. Ir vienas iš tokių puikiai iliustruojančių tebesantį spaudimą, tai yra stipriai pakilusios gamintojų kainos, kurios remiantis naujausiais duomenimis yra maždaug trečdaliu didesnės nei prieš metus. O pakilusios gamintojų kainos persiduoda ir į vartotojų kainas, na, tad atitinkamai yra reikšmingas veiksnys dar tolesnį infliacijos raidai. Kiek infliacija paveikia būtent gyventojų lūkesčiai? Gyventojų lūkesčiai iš tikrųjų tiesioginės įtakos infliacijai neturi, tačiau apskritai bendrai infliacijos lūkesčiai tiek ir verslo turi įtakos kainų nustatymo procese, vertinant kokias sąnaudas įmonė patirs ir atitinkamai kokios galimybės bus perkelti savikainos padidėjimą į galutinio vartojimo prekių ar paslaugų kainas. Tad nors tokio tiesioginio poveikio nėra, tačiau netiesiogiai ta lūkesčių aplinka tam tikros įtakos turi. Kokios pagrindinės tas priežastys ir galime išskirti, kad lūžis tam tikras, kalbant apie infliacijos augimą, pasiektas? Kalbant apie metinę infliaciją, tai mes matome vis stiprėjantį aukštesnės palyginamosios bazės efektą, kada kainas lyginame su vis aukštesniu praėjusių metų kainų lygiu, kadangi, kaip žinia, praėjusiais metais į antroje metų pusėje metinė infliacija padidėjo kainų augimas. Tai yra vienas pagrindinių veiksnių šiuo metu lemiantis metinės infliacijos sumažėjimą. Tačiau taip pat matome ir sumažėjusias palyginti su piku prasidėjus karui metalų, maisto žaliavų kainas, slopstančius tiekimo trikdžius. Tad nors tai staigaus poveikio infliacijai neturės, tačiau ateityje tai lygiai taip pat persiduos ir į gamintojų kainas, nu atitinkamai tada ir į galutinio vartojimo prekių ir paslaugų kainas. Siekiant mažinti infliaciją, bendrai Europoje Europos centrinis bankas trečią kartą šiemet padidino pagrindines palūkanų normas dar 75 baziniais punktais. Kokią reikšmę tai turi ir kaip tai gyventojus paveiks? Palūkanų didinimo siekiama pažaboti infliaciją ir užtikrinti ilgalaikius infliacijos lūkesčius ties 2%. Poveikį infliacijai padidėjusios palūkanos sudaro ne iš karto, tai visas poveikis pilna apimtimi paprastai persiduoda per vidutinį laikotarpį, kas apima 2-3 metus. Žiūrint į trumpesnį laikotarpį ir konkrečiai, kaip tai atsispindi gyventojų išlaidose, tai vienas iš tokių kanalų yra didėjančios būsto paskolų įmokos dėl aukštesnių palūkanų. Tai pagrindinis kanalas būtent trumpesnių laikotarpių, kaip tai paveikia išlaidas.
Ačiū Jums, Lietuvos banko ekonomistė Laura Mociūnaitė.